Ir atrodo, kad šiuo metu popiežius mėgaujasi būtent tuo, ką jisai mums sako. Veidas į veidą. Tai reiškia, kad žvilgsnis į žvilgsnį. Ir vat tada įvyksta susitikimas, kada mes žiūrim vienas kitam į akis. Kaip jis sakė, ne į veidrodį. O kada kito žmogaus akise matom save. Tai reiškia, matom santykį į save. Ne? Ir tai yra tas tikrasis momentas čia ir dabar, kada Dievas gali kalbėti. Matau ir brolį Benediktą Jurčį iš Kretingos. Klaipėdos. Dabar jau Klaipėdos. Dabar jau Klaipėdos, taip. Bet būtent, kunigė Algirdai, nutraukiau jūs, kaip tie kontinentai. Aš tai reikia, kaip popiežius sveikina kiekvieną iš tų savo norų ir labai gražu yra jausti, kaip jisai neskupo, kaip jisai džiaugiasi tokiomis akimirkomis. Dar gal ne po trumpą pristatymą, kai jūs du kiekvienas žmogus. Seimas Butvytis irgi bendražygis Romoje, nuostabus kunigas. Ir aišku, visa šita komanda, kuri prasidėjo vienai per kitaip. O tai, ką minėjau apie tos kontinentus, tai žinot, kaip aišku, mes viską matome Europos akimis. Bet Europa nėra viskas, Europa iš viso yra labai nedidelė palyginus su pasauliu, su Amerika ir visom kitom, vien jau Australija, atrodo, Australija šia sala, tu pasižiūri, čia beveik toks pats dydis, ar ne? Tai aišku, tradicija yra susiformavusi čia būtent pas mus ir galbūt mes turim ir tas tradicijas ir klišės, kurias reikia irgi peraukti. Ir tai, kad mes turime popiežių iš kito kontinento, tai mums padeda pažvelgti plačiau ir svetingiau. Ir šiandien, kiek kartų mes girdėjom, va, jūs esat Vilnius, daug tautybių, sugyvenkite, atraskite dialogą, ne tik tai lozungai, bet realiai. Ir tai nėra lengva. Pažiūrėkite, pasižiūrim mūsų skirtingos tautybės, kiekvieną nori kažkokių tai interesų, palengvinimų ir kai tik tai pradeda temti save kažkas privilegijas ar dar ir tada kiti priešinasi. Kiek yra tokių visokių kivirčių, atrodytų lygioje vietoje. Tai popiežiaus kvietimas į susikalbėjimą, išgirti, priimti. Tai yra menas didelis, didelis menas. Išgirsti, aš pirmiausia sakyčiau, išgirsti tai, ką sako, didelė dovana. Norėjote išgirsti, apskritai išgirsti ir suvokti, o po to ir padaryti. O paskui dar ir padaryti, va, čia dar vienas dalykas, mes galim iš tikrųjų pasidžiaugti, pakalbėti ir, pakalbėjom, paspaudėm rankas, popiežius išvažiavo ir toliau gyvenom, kaip gyvenom.